Sveiki, mėly dviračių sporto mėgėjai. Šiandien susitinkame su jumis Lietuvos dviračių sporto čempionate, grupinėse lenktynėse veteranams ir matome lenktynių startą. Lenktynės transliuosime kartu su Delfi TV vaizdo įrašu, kuris pateikiamas, nu, esam kontekstu, bus pateikiamas apatiniame dešiniajame kampe. Naudojama stabilizacija, kadangi filmuojant nuo motociklo vaizdo įrašas tikrai drebėjo ir buvo nemalonus, todėl buvo panaudota papildoma kompiuterinė stabilizacija, bet dėl to gali būti drebėjimas įrašų esančių uždėtų vėliau ant vaizdo įrašo. Tai dėl to jau atsiprašau. Va, ir kaip matote, startavome draugišką veteranų grupę. Šiaip užsiregistravę buvo virš 60, bet startavo daugiau negu 40 veteranų. Ir čia startas iš karto. Ir nėra jokių ten saugos automobilių, tiesiog duodamas startas lenktynėm. Ir dviratininkai išvažiuoja iš miesto. Va, tarp dviratininkų startavo ir viena moteris Jurgita Lunytė, kaip tik matome priekyje 90 numeris. Va, taip pat daug įvairaus amžiaus grupių veteranų. Na, po starto čia iš karto tokios atakos nepasirodė ir, na, po greitų tempų nuvažiavome į priekį. Kaip matom, Elijus Čivilis su mūsų naujojo prezidento dviračių federacijos išėjo į priekį pasifilmuoti prieš kameras. Na, o aš įsitaisau savo mėgiamose pozicijose, užuoliai, ramiai, kad galėčiau atvežti jums šitą visą vaizdą iš mano borto kameros. Štai pagrindinis mano konkurentas, kairėje Audrius Meskys, dvi priekyje Dainius Simonavičius, Petras Kiušas, dviratų apranga. Tai ne visiems veteranams pavyks baigti lenktynes, ne visi išsilaikys, bet pradedame gražių draugiškų pasimatymų. Dėl ko iš karto apgailestauju? Mažokai veteranų susirinko į startą. Na, iš pajėgiausių trūko keletą žmonių, kurie tikrai galėtų čia pasimatuoti, pasirungti. Ir, na, nežinau, kas jau sustabdė, galbūt darbininkis, galbūt kiti dalykai. Na, tai, kad federacija prašo licencijos, nu, neturėtų stabdyti tikrų dviračių sporto entuziastų. Na, to jau lab, kad ta licencija, lyginant su dabartiniu komercinių varžybų starto mokesčiais, kainuoja nedaug 33 eurą, jeigu prašoma jos vėliau. Jei eina draudimas. Na, mano supratimu, kai starto mokesčiai siekia 30 eurų paskutinę dieną, tai kuriuose varžybose, tai čia tikrai nedidelė suma ir su to daug kas sutiko. Na, va, Darius Levickis su Elim Čivili vis dar priekė. Na, ir žinoma, prie jo jau kažką tai kombinuoja Marius Sabaliauskas, top teamo žmonės. Jau per apšilimą kažkodėl labai norėjo pabūti kartu, reiškia tikrai jie domino šitose lenktynėse ir na, bus aktyvus. Nu, dar nebuvo tokio Lietuvos čempionato lenktynių, kad top team ką nors nenuveiktų, tai nėra ko čia stebėtis. Na va, išvažiuojame iš Jonavos miesto ir suksime į kairę į jau čempionato trasą. Štai Linas Zinevičius sugrįžęs po kažkokios pertraukos ir dabar aktyviau pasirodęs plento trasoje. Aurimas Zaleckis, vienas iš dviejų dviratininkų brolių, man atrodo. Marius Zaleckis ir Audrius Zaleckis, man atrodo, yra broliai. Nesu tikras, bet taip gali būti. Va, jisai dabar kairė. Na ir išėdėjom į trasą ir matote, kaip tik įsijungus transliacijai iš motociklo dešinėje apačioje, kad kaip tik Marius Sabaliauskas nieko nelaukdamas šovė pirmą ataką ir iš paskos po truputį kiek lėčiau ne taip agresyviai ir ne taip sumarkiai jam kasasi Laurynas Ropė. Tuo metu, kai važiavau, nemačiau, kas atakavo, vis tik pagalvojau, kad Elijus pagal spalvą, bet po to, kai pamačiau Elijų vėl grupėje, supratau, kad ne jis. Ir vėlgi pagalvojau, gal vėl kartojasi prieš keletą metų Ignalinoje vykęs scenarijus, kai nuo pat pradžių
Elijus su Tadu Malinausku šovė į priekį ir toks pabėgimas ir atvažiavo iki finišo. Na, jie be jokios abejonės. Tadas Malinauskas ir Elijus Čivilis nusipelno aktyviausių veteranų čempionatų dalyvių vardo. Jie be jokios abejonės, tokie ir yra. Štai, kol kas greitis nėra toksai, kad jau didelis. Ir tiesą pasakius, į tą ataką grupė nereagavo niekaip. Toliau savo važiavome ir na, vis tik tai daug kas norėjo pasižiūrėti, kokios yra kitų galimybės. Kita vertus, jeigu važiuojant reikia naudoti 200-300 vatų, tai nėra čia jau toks nereagavimas. Vis tik tai grupė važiuoja pakankamai greitai ir dabar vat, matom, kad greitis 39 km per valandą. Ir na, turbūt jisai po truputį augs. Visi veteranai kol kas kartu, bet vėlgi pasispaudėme prie dešinio kelkraščio ir vėjas daro tam tikrą darbą. Šiaip šitoje atkarpoje vėjas buvo iš kairės, truputį netgi priešinės. Kadangi aš jau tas gudrus lapinas nusprendžiau taupyti, žinodamas, kad mano jėgų atsargos nebegalinės ir tikrai galiu dėl to nukentėti. Tai tiesiog pasislėpiau, čia kaip paaiškėjo grupės gale ir pernelyg nusiteikiau dalyvauti tam tikrose veiksmuose. Be jokios abejonės, kadangi veterano amžiaus spektras yra labai didelis, tai yra ir žmogus, kuriam šiemet suėjo 30 metų, ir žmogus, kuriam gerokai virš 70, yra vienoje grupėje, plus moteris, va matote, irgi Talunytė netgi sugalvojo pavesti grupę ir na ką čia pasakysi, matyt, tas adrenalinas padarė savo. Tuo tarpu, matot, nuokalnį greitis pakilo ir 50 km per valandą, tačiau Marius Sabaliauskas su Laurynu Rope vis tik tai laikėsi priekį. Nesu tikras, bet man atrodo, čia pirmieji metai, kaip Laurynas Rope yra veterano grupėje, su kuo ir sveikinu. Va, ir iš karto štai toksai pabėgimas. Na, televizijos kamerų dėmesio pabėgime esantys žmonės visada gauna daugiausia, čia nėra nieko keista. Va, grupėje, kurie lieka slėptis ir laukti savo valandos, na, to dėmesio gauna žymiai mažiau. Tačiau kartu ir darbo atlieka mažiau. Na, matome trasą apačioje dešinėje. Jos siluetą vėlgi matysim viršuje. Ir vieta, kurioje dabar yra grupė. Grupė tai yra konkrečiai aš asmeniškai. Visą laiką matysim viršuje, tai mums pavyks susiorientuoti. Dar apgailestauju, kad man jau virš 50 ir aš važiavau 50 metų veteranams skirtą distanciją, 50 ir vyresnių. Tai yra du ratus. Va, ir trečio rato man nepavyko nufilmuoti, bet aš įdėsiu gale vis tik tai bendrą tokią trumpą apžvalgą visų tų įvykių, kas įvyko ir paskutinėme trečiajame rate. Reikia pažymėti, kad iki to momento praktiškai visi esminiai įvykiai nulėmė lenktynės ir prizinės vietas jau įvyko. Taigi gražiai judame trasa ir šiuo metu kai vėjas priešinis šonis, truputėlį pasisukus už miestelio, Čičianai, man atrodo, vadinasi miestelį, tiksliai neatsimenu, vis pasisukši šoninis iš kairės. Vis tik tai pabėgimas tuo metu gana smarkiai įsidirbo ir akivaizdžiai mes turėjome pralaiminėti jam kažkiek tai minučių. Va, bet grupė važiavo, dar vienas malonumas pastebėti, kad na, veterano grupė tikrai važiavo atsargiai, ramėties, nebuvo labai didelė. Va, joje viešėjo keli Latvijai, svečiai iš Latvijos buvo irgi dalyvavę, bet jie ten 3 ar 4 žmonės, tai ten kažkokios įtakos jie nedavė. Va, dėl komandų. Na, veteranų dabar jau yra daugumoj komandų, tai vėlgi Top Team komandos veteranai buvo net, dabar pagalvoju, 5 žmonės,
Na, galima aišku aptarti tai pagal protokolą, galima pasakyti iš atminties, tai yra dabar matome mes Taptim komandos naujoką Mantą Staliūną. Na, matėm jo vatus, matėm jo dydį, reiškia, stravo ir žinojome, ką jisai gali, ką sugeba. Va, bet tikėjomės, kad, na, žinojome, kad jisai dar neturi pakankamai grupinių lenktynių patirties, nors plento taurėje jisai yra daręs daug visokių darbų ir visai gerai pasirodęs. Va, Elijus Čivilis mes jau jį apkalbėjome, reiškia, tai vienas iš lyderių. Na, Elijus silpnoji vieta finišas ir dar jisai prisipažino, kad buvo susirgęs gana sunkiai ir tikrai šiose lenktynėse negalės parodyti tokios formos, kokią parodė dabar sena. Dar matome, vėl toks visai geras patraukimas priekyje ir žmonės priekyje padaro didelį darbą. Ir mes, kaip sakoma, jokių būdų bandome neatsilikti tie, kas dabar sėdė grupėje. Tai aišku, tau patalkų kojas ir va, tie vatai, kurie matosi, kad čia vis mane kartais pavyksta padėti. Sako, kad nėra labai sunku, bet pulsas sako, kad yra atliekamas pakankamai didelis darbas ir treniruočių metu aš tokio pulsio pastaruoju metu nebepasiekiu, tai reiškia, kad tikrai mes dirbame ir įsivaizduokim, kaip dirba žmonės, kurie yra priekyje. Ir veteranai matosi, jurgi tai darosi sunku, nesibiria gale. Va, ir matome, čia buvo ataka. Ataka žinoma, na, vyrų, kurie tikriausiai neužsirašė nugalėti šiose varžybose, bet tikrai norėjo save parodyti, pažiūrėti, kaip jie gražiai save parodė ir kiek reikėjo palikdirbėti grupiai, kad vis tik tai suspėti. Na, akivaizdu, kad šito momentu bėgliai neuždirbinėja savo persvaros, greičiau pralaiminėja, bet jų nulatinis darbas kompensuoja tą visą, kaip sako, trūkčiantį grupų sudėjimą. Ir matot, net kai kurie tarpai buvo atsidarę ir matau Alinas Mečius, kad mes sėkmingai uždarė. Na ir matosi, vat, man tas Stalinas sėdi tokiai užpučiamoje vėjo pozicijoje, per kairę viskas yra užpučiama. Ir kai grupė vėl susirinko, na, jisai prarado kažkiek tai energijos, kažkiek tai jėgų, kol pasiekė tą poziciją. Na va, mano pulsas jau siekė beveik 160, tai reiškia, kad aš jau kaip smarkiai dirbu ir man čia yra ką veikti, reiškia kiti smarkiai ir skirtus. Na, vėliau nuolo žmonės susidūrė priekyje, tai nebaigiau po Elijos, žinoma, Marius Sabaliauskas. Tituluotas dviratininkas, buvęs profesionalas ir žinoma, atvažiuoja čia pas mus ir kai jis įjungtinė, visą dalyvą linksime, tai tikrai galingas, tikrus dviratininkas ir savo vaikų parodės puikų įspūdingų nepakartojimą rezultatą. Arūnas Gliaudelis, dar vienas kartų narys. Na, šiemet iš jo nežinia, ko buvo galima tikėtis, bet jeigu jis važiuoja, tai vis tiek kažką tai padarys ir kažką tai nuveiks ir atvažiuos iki finišo. Žinau, kad jis startavo Baltic Champion ir tiesiog nebuvo jo baigiamam protokole, bet akivaizdu, tai rodo, kad jis nėra pačios geriausios savo formos, bet aišku, jo humoras ir visi kiti dalykai, lenktynių pajautimas, be jokios abejonės yra pavyzdinis. Gal reikėtų atskirai pagalvoti apie kitų dviratininkų, kitų komandų atstovus. Vėlgi, tikiu, kad nepamiršau nieko iki topti, iš toptino, tai yra išvardino. Reiškia, dabar pagalvokime, kas yra iš... O kokia čia pirmo komanda pasirinksime. Na, gerai, prisistatysime patys save, tai Focus Feelings, kaip mes esame tik dviese ir abu 50 grupėje, aš Vitalis Vareikis ir Raimondas Kalina ir abu pakankamai pretendavome į podiumą šioje amžiaus grupėje, kitaip tariant, sudarėm vienas kitam šiokią tokią konkurenciją. Va, kaip tik čia kažkas tai matyti iš artimųjų,
reiškia, pasveikino dviratininkus ir tai tikrai labai smagu, būtinai reikia ir visiems pamojuoti. Ir tokiu atveju pakeli nuotaiką tiek savo, ypač žiūrovams pakyla motivacija. Taip, Dviračių federacijos prezidentas Darius Levickis. Aš dabar galvoju, bet man atrodo, kad jisai buvo be komandinio palaikymo vienas iš tos komandos. Taip, dešinėje dar yra Marius Zaleskis, jisai užsiregistravęs kaip Vedarnos atstovas, bet logika sako, kad Klaipėdos žmonės iš Klaipėdos komandos, kurioje važiuoja Aurimas Zaleskis. Na, tikrai turėtų būti, jų veiksmai turėtų būti koordinuoti. Ir, na, judėjimai kažkokie grupės vyksta, žmonės nori būti priekyje, bet buvimo priekyje tikslas dabar turėtų būti vienas. Neduoti pabėgimui, užsiimti aštrių pozicijų, pelnyti didelio pranašumo. Kita vertus, akivaizdžiai tas pabėgimas kaip ir tinka top team ir blitz komandoms. Na ir matote, jau pabėgimo dviratininkai suka į atkarpą su šoniniu vėju pavėjui. Ir galima pasižiūrėti, kiek šita grupė atsilieka. Na, dabar jau mažiau kalbėdamas apie komandą. Komandų sudėtį galbūt pasižiūrėsim, pakalbėsim apie tą pačios trasos situaciją. Be jokios abejonės šita vieta, posūkis į dešinę pavėjui, reiškia, na, kėlė tam tikrą grėsmę. Ten yra tam tikra kalvelė ir po jos ilgas nusileidimas. Ir, nu, dažnai pasitaiko, kad pavėjinės ilgos ir nusileidimas su šoniniu vėju vyksta daug reikalų. Ir pamatysite, kas atsitiko dabar. Kaip matote, iš karto. Ne abejo, kad ten dalyvavo Elius priekyje. Buvo užtraukimas. Ir tie, kas paskutiniai važiavo į posūkį šitame pakilime iki obelisko, turėjo padirbėti, kol, reiškia, susirastų savo patogią poziciją. Aš savo nelaimį, kaip ir tikrai ne todėl, kad čia norėjau pafilmuoti gražiau, todėl, kad tiesiog, na, užsižiopsojau, neužsiėmiau tinkamos pozicijos, nors mačiau, kad po čia viskas kvepia, atsidūriau labai bjaurioje vietoje. Ir va čia dabar, įvykus tam užtraukimui, supratau, kad esu negeroj padėty, nes dabar bus reikalų. Ir matote, greitis didžiulis, jėgos reikia daug, pulsas 168, kai aš jau sakiau, kad 159, 155 man yra daug. Tai įsivaizduokit, ką man reiškia pulsas 168 ar 169 ir jisai dar kilantis. Matote, kaip nuvažiavo, na, Linas Zinevičius persikeldamas. Dabar Jūriui pasakiau, kad važiuok arba kažkaip tai praleis, nes matau, kad čia yra reikalų. Ir tikrai netinginiaudamas supratau, kad reikia čia visą jėgą daryti, nes čia, nu, atsiduriu nepavydėtinoje situacijoje. Neturiu priešais rato užuovės ir dabar tikrai ne ta vieta, kur nereikia minti, kur nustoti. Ten paskutiniai žmonės, kurie nemina, daro didžiulę klaidą, nes kuo skubiau reikia, reiškia, pradėti minti. Ir matote, 800, 700, 500 vatų labai sunkiai artėjo. Ir pulsas tikrai didžiulis, sulindęs aš čia po vairu, va matote vaizdelį, kaip įsitempusi grupė iš motociklo. Ir mato žmonės, kurie atsiliko ir kurie jau niekada nebesugrįš į šitą grupę. Galėstavę, bet taip yra. Ir va šitoje vietoje man buvo pats momentas, kad negarantuoju, kad aš ją pasieksiu, nes tikrai esu smarkiai užpučiamas vėjoje ir padariau didelę klaidą. Čia atsidurdamas tokioje situacijoje, bet čia pamačiau, kad jinai sulėtėjo ir supratau, kad padarysiu viską, kad įvažiuočiau ją ir ačiū Dievui įvažiavau. Bet tai ne darbo pabaiga, nes gali būti dar vienas užtraukimas. Man pasisekė iš tikrųjų, kad žmonės nutraukė tą reikalą, bet čia buvo labai įtemptas momentas. Ir na kągi, grupė atsikratė geriausių veteranų.
gražu, negražu, nežinau, bet taip atsitiko. Atsikratė vyriausių veteranų ir, na va, kaip sakiau, vėl niekas nenori nusiraminti, 56 km per valandą, reikia daug galios. Tiesa, aš čia užsitikrinau gana gerą vietą, aišku, remdamasis to, kad kai kurie dviratininkai, nu, matyt, nesportavę seniau, tiesiog patirties truputį mažai, yra savo nepatogiose pozicijose, bet turi pakankamai daug galios ir mano, kad viskas tvarkoja, reiškia. Bet kaip mano, aš jau beveik pjaunu kelkraštį ir vat, mane čia dabar ir Linas Zinevičius gelbėja ir iš kolega iš Kolibrių. Irgi padeda man čia išlikti ir ačiū Dievui, sunku man atsikvėpuoti, matote, kad buvo pakankamai tenka situacija. Esu tikras, kad pabėgimas šiandien, na, nepaisant to, kad matosi draugiškai dirba, bet čia tikrai prarado daug sekundžių, nes grupė lėkė milžiniškų greičių, neįmanoma važiuoti tokių greičių dviese ir jiems turbūt pagelbėjo tik tai, kad grupė galbūt sustojo. Tai po kiek laiko, taip, iš tikrųjų po kiek laiko grupė nusiramino. Žinojau, kad po posūkio atgal į Jonavą pasipils priešinis vėjas. Ir priešinis vėjas tikrai sustabdys tokį tempą, plus bus lengviau slėptis. Tai žinau, kad reikia kentėti. Taip pat pradėjau skaičiuoti, kiek iš mano 50-mečių veteranų čia kentėjo ir daug, yra 60 metais, net vienas veteranas šitoj grupėje. Tai vėlgi Raimondas Kalina, aš, Audrius Neskys, Aurimas Zaleskis ir Andriška Vytautas atrodo. Ir aš vis dar yra šitoj grupėje ir reiškia, veteranai atlaiko šitą tempą normaliai. Mažo to, kai kurie net buvo išvažiavę į priekį prieš tai ir sugebėjo atlaikyti tą tempą, o pavedę atlikti vedimą tuo tarpu, kai aš to neužsiemiu. Na va, tai ir čia jau tempas, kad ir pavėjai, bet 50-500 km, tai tikrai man pačiam daro įspūdį. Tai viskas, kas buvo patinginiauta pradžioje, čia yra atidirbta. Taigi nebaigiau kalbėti apie komandas, taigi kalbėjau nepaisant to, kad Marius Zaleskis užsiregistravęs kaip Šilalės kvidarnos atstovas, bet taip man tų įtarimas, kad Vėlo Pink Panthers atstovai Žilvinas Liaugudas ir vyresni Zaleckis Saurimas tikrai gali padirbėti kartu. Ir tas, na, įtarimas manęs kaip ir neplėjo, ir matai, taip ir įvyko. Va, Blitz atstovė, kas tokia, Laurinas Ropė yra padėlime, Tadas Malinauskas, Sanaivas Paulius, Dėdris Veikimčius su didžiulė gale, dideli žmonės ir tikrai tai viena gausiausių komandų. Čia. Kai tuo tarpu Kondrotas Simas neturėjo palaikymą nei vieną dviratininką. Na, taip pat Darius Levickis su Omenel Sargin Team, bet neturėjo palaikymą žmonių. Na ir matom prieš mane. Ir Mėzeleckis jaučiasi tvirtai, ar ne? Užtikrinti šitą grupę. Na, va, kaip ir ką tik paminėjau, Tadas priekyje, du beliai žmonės, neskubėdami važiuoja, bet greitis yra didelis, tai kaip ir palaiko tą greitį. Taip, du Alytaus žmonės, čia Latvijos dviratininkas, atstovaujantis Alytaus komandą, Špako Sergejus taip pat V50 grupėje. Įdomu, kad jis atsiliko, dar protokolė jam davė su grupė nurodytą laiką. Ir kitas Alytaus dviratininkas. Stiprus, didelis dviratininkas, didelį cervelą dviračio.
tai dabar prisiminsiu. Andriuškevičius man tas, kiek aš atsimenu. Tai turėtų būti jisai. Nebent aš tam atspatinu. Tai yra man tas Kalinas atsivyras, ar mes jau ne per daug padarė įspūdį per tie greičio. Tai tuo tarpu mes jau buvome ausis su draugus. Na, esporto vienintelis atstovas Audrius Kintys tikrai gerai, ramiai važiavo ir tikrai, tikrai. Patiko man. Asmeniškai nepavysiu, turbūt čia ir pirmasis čempionatas, jeigu aš neklystu, bet pasirodymas tikrai neblogas. Tai va, tai reikia paminėti, kad tų kaip ir komandų, kurios galėtų įtakos, kaip ir įtakas daryti lenktynėm, kaip ir nėra, jau kad dalis dviratininkų užsimetė per amžių grupės. Velomanų komandai atstovavo Dainius Simonavičius ir 40-mečio amžiaus grupėje ir Audrius Meskis, mano pabudė, jau kad tai nebuvo. Artūras Lipnevičius iš Velaratų, deja jau jo čia šitą grupę nebėra, jisai išplaukė su pirmaisiais veteranais prie vietų, kur ir man buvo riesta. Reikia prisiminti, kad ir Jurijus Žukovas, va 60 veteranų, tai stovavo tarp tim, čia yra šitą protokolį, bet važiavo su kitais marškinėliais. Nu, tokie pagudravimai būna labai labai įdomus. Va, nežinau, kodėl taip daroma, bet, ne. Lietuvos čempionate galima tai daryti registruojamas ir darom ir užrašome savo komandą, kaip patys pageidaujame. Svarbu, kad turėtume licenciją. Aišku, gerai būtų, kad būtų patikrinama, ar licencijų nurodyta komanda atitinka registracijos metu nurodyta komanda. Taip, dar man įdomus buvo 50 numeris, spėtinis Andrius. Užsiregistravęs kaip aukšto ASK žaibelis. Čia, nežinau, neteko man su juo susidurti, bet važiavo gerai. Važiavo gražiai ir ramiai, tikrai gerai patraukė ir daugumas į vietą. Va. Dar kaip sakiau, išvažiavus prieš vėją, tie, kas nelenda į priekį, gali šiek tiek pailsėti, nes yra vietos, yra kur pasislinkti. Ir čia toj prieš vėjiniai daly yra tik tai vienas kalniukas. Toksai tempiamas kalniukas, bet kiek kažkada buvo bandyta, tiek jame nieko neįvykdavo. Reikia prisiminti, kad čia prieš keletą metų, prieš trejetą metų buvo vykusios Jonavos daugiadienės. Taigi šita trasa kaip ir buvo išbandyta. Ir ten lygiai taip pat tame kalniuke nieko neįvykdavo. Visi pasidirbėdavo, paprakaituodavo, daug jėgų išprarasdavo, bet kažko tai ypatingo neįvykdavo. Kalbant apie mano asmeninę strategiją, tai jinai buvo kaip nulemta dalyvaujančių žmonių. Aš tiesiog šviesiai pasakysiu, kad dabar iš tų, kurie liko šitoje grupėje, aš turbūt esu silpniausias pagal savo tempinės ir ištvermės savybės. Ir vienintelis mano privalumas gana ilgas stiprus finišo gabaliukas. Tai kai matėme trasą, dar buvo tokia. Taip pat gali atsitikti taip, kad finišas bus nuo kalno. Va, bet kai pamačiau, kad finišas į kalną, tai didelių ambicijų nepuoselėjau, bet supratau, kad reikia išsaugoti kojas iki finišo. Atvažiuosim vis tiek grupėje, vis tiek reikės finišuoti. Ir tada galbūt pavyks kažką tai padaryti. Noras patekti į prizininkų trejetą buvo. Va, tai todėl visos lenktynės ir buvo statomas. Tai kita vertus, tai kas vyko čia pirmajam rate, matėt, pavėjimo šoinio navėjo dalyje, tikrai vienu momentu buvo mintis, kad skaičiuojamės, ką darysim, kaip čia plauksim, su ko važiuosim. Va, tai tas pasirašymas, tai ką aš galvoju apie savo pasirašymą, tai taip ir buvo. Pasirašymo trūksta, turiu apie 5000 km pravažiavę šiemet, ilgų treniruočių nebuvo ir žinau, kad kiti sportininkai yra geriau treniruoti. Matote, dabar ataka
Elijos su Mantu Staliūnu. Tai čia tokie du dideli motorai. Jeigu juos paleisim nors truputėlį, tai ten jie įsijungs savo tos 350 W ar 400 ir ramiai nuvažiuos nuo šitos grupės. Tai niekas čia net nemano šito daryti. Ir taip pat juos čia pasisodins ant rato ir sėsis jiems ant rato ir važiuosime kartu. Kita vertus, akivaizdu, kad nei Elijus, nei Mantas čia neturėjo nusiraminti. Va, bet visą laiką aš laikausi savo plano ir čia važiuoju porą ratus, visą laiką siekdamas bent kažkiek tai numušti pulsą, nes realybėje prie aukšto pulso tai būna man tam tikrų sutrikimų, raminio aš anksčiau. Ir kaip nekeista, nepaisant to, kad iš vakarės jaučiausi labai prastai, šią dieną to pulso sutrikimo nebuvo. Dabar mes visi važiuojame apie 28-27 laipsnių karštyje ir ant saulės tikrai iš tikrųjų labai karšta. Ir kai kurie dviratininkai turi paprastus marškinėlius. Aš vėlgi, taupydamas kiekvieną sekundę, važiavau su kombinzonu. Kombinzonas dar buvo pritaikytas specialiai karštai dienai, tai iš principo viršuje tai buvo tinklas, va, aerodinaminis šalmas. Taip kad turėjau tam tikrų pragalumų, nors vienintelis trūkumas, taip kad vežiausi kamerą ir papildomą šiek tiek svorio. Taip pat vat, matau, kai kurie dviratininkai įsidėjo dvi gertuvės ir čia tikrai apgalvoti, aš irgi vežiausi dvi gertuvės ir tiesą pasakius, po dviejų ratų jos beveik tuščios buvo. Išgėriau jau atvėsimo momentu. Na va, matote, kokia puiki ataka. Marius Zaleskis dalyvauja, Jočys, Martynas, nepaminėtas šiandien. Jis toliau bus ir įvykių dalyvis. Taip, ir iš dviratų čia nėra, čia ne Linas Zinevičius. Tai čia kitas žmogus, kas buvo tas kitas žmogus iš dvirato. Vėliakauskas Paulius, va 40. Nu va, tai tikrai geras pasirodymas, bet nu, ataka prieš vėją šitą vietą čia toks. Pabandymas įdomus, sakyčiau. Ypač matant, kaip ta grupė važiuoja. O, čia kaip tik matiko kažkas, tai dėl ko reikia papykti. Arūnas Bliodelis, kuris dabar kaip ir atsirado priekį, dėl to ir pasipiktame. Sako, Audis Miskis, sėsk čia, sako, už Bliodelio. Sako, kad ten nėra rato. Žinau, kad ten nėra rato, nes ten užpučiama. Nu, tai jis nuvažiavo kaip priekį, nežinau, kodėl kažkas ten čia. Nepatiko, bet manau jisai malonė, man tiesiog pasiūlė pakankamą gerą vietą. Nu, o dabar mano padavė savo ratą, tai ten iš viso puikiai vietą. Toliau važiuojame kalniuką, čia ir yra tas kalniukas vienintelis, kuris čia gali sudaryti kažkokį tą nemalonimą. Aha. Jei žiūrim, kokie žmonės. Taip. Svarbus dviratininkai visi yra čia ir, na ką, visas šitos varžybos dar kartą parodė, kad skirstimas į amžiaus grupės kas 10 metų yra toksai grubus. Ir kita vertus, vėlgi, jeigu būtume skirstama kad 5, tai nesusirinktų po 3 žmonės į kiekvieną amžiaus grupę. Kita vertus, aš įtariu, kad tą atvykimą vis tik tai riboja griežti patekimo į Lietuvos čempionatą reikalavimai. Tai yra licenzijos įsigijimas, tai licenzija ne vienpinigai, tai yra ir antidopingo programos praėjimas, tai yra dokumentų pateikimas, tam tikri biurokratiniai barjerai, bei sveikatos pažymo. Informacija, kad bus leidžiama startuoti be sveikatos pažymos, buvo pateikta paskutinė minutė. Dauguma dviratininkų turės sveikatos pažymą, tačiau karantino metu ją gauti yra tikrai yra darbelė ir tikrai, jeigu ne sporto vystymo centre, tai nu, savo gydymo įstaigų yra labai sudėtinga tą pažymą gauti, jeigu tai nepatenkinti, arba išrašo iš karto, nedarė tyrimą, arba paprašo krūvos tyrimų, jų gauti per mėnesį praktiškai neįmanoma, tai tikrai čia nu, toksai trimis. Man asmeniškai būtų maloniau, kad čia dalyvautų kuo daugiau. Kuo daugiau sportininkų, kuo daugiau veteranų. Ir taip, tai, kad į šitą grupę atsirinko tik vienas 60 metų veteranas, tai rodo, kad vis tik tai 10 metų yra didžiulis skirtumas.
Ir aš puikiai suprantu, kad jisai neatsirinko, nes aš vos čia laikausi, kaip sako, paskutinis dantimis laikiausi. Ir skirstimas po 5 metus su va, tokiom varžybom būtų, žinai, labiau logiškas. Kita vertus, pagal dalyvių kiekį mes nepribrendom iki skirstimo po 5 metus ir dėl to, nežinau, ar čia kažkas kenčia, bet man tas vaizdas netrodo labai jau labai gražiai. Kita vertus, pats čempionatas veteranų yra puikus, jau kelis metus iš eilės, tai vienas įdomiausių lenktynių sezono. Ir man kaip tik labai sekasi, nes formą aš sezono metu įgyju tik labai vėlai, kaip tik mano rugpjūčio mėnesį ta forma yra pati geriausia. Ir šiemet nėra išimtis, tai atidėtas čempionatas yra man patrauklus, jeigu tokie dalykai įvyktų birželio mėnesį, man čia būtų pilnai prastai ir aš būčiau tarptų plaukikų greičiausia. Vėlgi žiūrime, dviratininkai bando pasitikti savo jėgomis. Aš po to pastebėjau, kad kai kurie žmonės ir išplaukė, neatlaikė tempo antrajam rate, bet čia jie darė kažkokius tai darbus, matyt, geriau jautėsi. Na, mano tas konservatyvizmas ir galbūt taip, kad dar prieš porą metų aš važiuodavau ilgesnės distancijas, išmokė manęs tos kantrybės ir atsargumo pradžioje, žinant, kad kaip sutaupyti tą energiją, tau padeda. Paskutinį rinkinį ketvirtį padarė mane tokių konservatyvių. Prieš 10 metų čempionatuose bandydavau atakuoti, daryti kažką taip, bet sėkmingų dalykų retai kada pasiekdavau, todėl žinau, kad net būdamas labai stiprus, labai sunku parodyti gerą rezultatą. Ir tai yra daug pasužinojo šiandien. Tikrai visi esantys šioje grupėje dviratininkai yra labai labai stiprus. Ir tai man kartu ir malonu, ir smagu. Na, matote, lyderiai. Marius su Laurynu jau suka į antrąjį ratą. Ir čia daug maž galima pasižiūrėti, kiekgi pagrindinė grupė nuo jų atsilikusi. Marius čia iš video buvo matyti, kad dažnai privalėjo prie techninės pagalbos automobilio, tikrai dažniau negu būtų poreikis. Vadinasi, tiesiog naudoja savo profesionalą buvusių triukus, visokiem geriem dalykam pasiekti. Va, nors ir nu, automobilį dar privažiavo galbūt ne iš tos pusės, nes jie jas turėtų dviem ištyrės. Na va, mes dar neprivažiavome posūkį, tai jie pasidarė tikrai gerą atitrukimą. Ir čia gal minutę, gal daugiau, tai reiškia, tas darbas, kurį jie dirba, yra stiprus. Ir tikrai yra labai stiprus darbas. Kaip mums rodo čia Viešono Martynės ir šis gali būti, bet man tai tas nesimato, nu va, atėjame posūkį, kad pasiekėme tą posūkį. Vėlgi grupė įvažiavo gana ramiai ant posūkio buvo smėlio ir tarkim Jonavos daugelinių lenktynių metu čia buvo grūstus. Ir dabar veteranai viską darina švariai, gražiai ir tas tikrai džiugina, tai vat pavyzdys, kaip vis tik tai reikia ramiai važiuoti. Na va, ir 133 numeris. 133 numeris iš Velonovos. Reinaldas Musteikis. Man parašytas kaip nebaigęs, nežinau kodėl, bet pagal tai, ką aš mačiau Stravo ir jo duomenis, kad jis gali valandą laikyti 320 vatą, į kokius atstumus nuvažiuoja, tikrai įspūdingas sportininkas, gal koks techninis gedimas, gal dar kažkas, bet čia vat, gal kažkur su atakavo, gal per ankstyvę. Reikia prisiminti, kaip pasibaigė mano praeitų metų čempionatas, kur aš su Liūtu Blockiu pabandžiau suatakuoti. Ir iš karto po to sekė šoninė atkarpos užtempimas ir aš tiesiog nebeatlaikiau ant paskutinių ratų išplaukų ir na, čempionatas man buvo pasibaigęs. Atvažiavau, bet su atsilikusiu grupelę. Na, tai
čia tikrai, tikrai ne vaikiškas lenktynės ir čia reikia važiuoti pasiruošusiam. Šiemet važiavau daug įvairių lenktynių, kelias įvairias lenktynės ir pasakysiu, šitas čia buvo sunkiausia. Čia tos ilgiausios atkarpos, kurias reikia dirbti. Tiek pirmajam rate, kai jau galvojau, kad viskas, praradau kontaktą ir antrajam rate, vėlgi toje pačioje vietoje visi reikalai buvo labai labai sunku. Ir pulso rodikliai tą puikiai parodė. Tai nenustabu, nes vertinant pagal dviratininkų pajėgumą, tai top 6, top 10, sakysim, dviratininkai yra pirmo diviziono dviratininkai, jie sportuoja su mūsų profesionalais, mūsų Lietuvos varžybės, ar tai būtų Atlanto taurė, ar miestų taurė, kitos varžybės, jie ten startuoja ir nu, dabar nesakyčiau, kad dominuoja, bet tikrai pasiekia įspūdingų rezultatų. Vėlgi matom Audrius Jakimčius ir Tadas Malinauskas, Jakimčius ar Audrius. Tadas Malinauskas priekyje ir Giedris Jakimčius, atsiprašau labai, jo, Giedris jis yra. Va, veda grupė ir irgi, jeigu pasižiūrėsime Stravoje tam tikrų atkarpų didžiausias galias, reiškia, tai pamatysim, kad Giedriui Jakimčiui priklauso didžiausių galių rodikliai. Reiškia, žmogus yra galingas, tiesa yra didelis ir sunkus, ir taip pat kaip ir aš, apie 80 kg sveriant dviratininkas. Kaip nebūtų keista, aš abejoju dėl atkarpos, kurioje dabar va, esame, ten turėjo būti priešinis šoninis vėjas, bet čia tos sodybos, medeliai užstoja tą vėją ir šiek tiek lengviau yra, čia didelių tokių įvykių nevyko, bet vėlgi ir matom, pulsas nukritęs iki 137-136, aš manau, kad čia tokia vieta, kur galima šiek tiek pailsėti. Tai lengviausia vieta varžybų. Va, kita vertus čia matyti todėl, kad vis tik tai lyderiai vis tik tai ruošiasi atakom. Na va, vėl Marius Bernatonis, Marius Sabaliauskas vėl privažiuoja prie aptarnavimo automobilio. Vėl turi ten kažką pasišnekėti, vėjas kaip tik iš kairės, labai neblogai. Reiškia, teisėjai, aišku, visada į tokius dalykus žiūri ramiai ir niekas irgi grupiai labai nesipiktina. Jeigu čia kažkas labai norėtų pavyti, tai ir būtų priekyje. Dabar dėl Laurino Ropės, kuris yra priekyje, Marius Sabaliausko gebėjimai šiandien niekas nebijoja. Laurino Ropės, atsižvelgiant į jo rezultatus, Ignalinos maratono turėjo. Ignalinos MTB maratono. Ir atsižvelgiant į jo sprinto gebėjimus. Nu, įdomus pabėgimas ir tikrai jis turėjo šansų davažiuoti. Atvažiuoti, bet nu, tiesiog nebuvo pakankamai skaitlingas ir įvyko taip, kaip įvyko. Na, dabar įsidėdė, kad jis neatvažiuos. Va, bet čia jo pranašumas vis dar yra nepilna minutė. Va, bet čia akivaizdžiai jų jėgas truputėlį senka ir tų žmonių, kurie yra grupėje energija, varo grupė labai didelį greičių ir tai tiesiog man aišku, kaip yra pasiruošę čia stipriausių grupės sportininkai visą galvą aukštesnį už mane, už sėkmės mums čia esančius. Ir pasižiūrėsime, pamatysime, kokia bus situacija. Aš manau, kad vėl viskas, visas veiksmas ir maniau, ir nusiteikiau, kad vėl visas asmeninis veiksmas bus taip pačioje vietoje, antrą kartą ataka. Nors kita vertus galvojau, kad tokių žmonių gali ir sutikti su Marius buvimu priekyje. Marius jaučiasi ramiai, randa būdų daugiau dar Laurinui ir kartu jisai ten yra nepalyginamas patirtis.
žmogus. Taigi ten labiau aš abiejų ambicijai patenkinti tokią padėtį, nes akivaizdžiai Tadas turi ambicijų apginti savo čempiono titulą ir jis yra stiprus. Jokio santo mano, kalaurinės grybės. Buvo mano toks pastebėjimas, kad Laurinas yra labai stiprus, tai man nekelia abejonių. Bet toks vat, no, truputį apsišvietimas į vėją, pozicijos pasirinkimas kartais man buvo abejotinas. Ir ten tam tik vienu momentu vėl ant to paties šoninio vėjo jis atsidūrė už manęs ir aš jam palikau nu gal 50 cm juostelę ant asfalto, reiškia. Bet palikau, žinojau, kad žmogus yra, jis labai jau sugrįjojo. Aš tuo tarpu pasakiau, kad čia dar galima važiuoti, reiškia, dar galima pasislėpti. Tai va, tikrai man padarė įspūdį ir tiesiog aš įsivaizduoju, kaip jisai važiuotų, jeigu jisai truputėlį taktikuotų, truputėlį surastų savo geresnės vietas pradinėje lenktynių stadijoje. Dar kartą nežinau, kas nutiko Reinaldui Musteikiui, nežinant jo galę ir matant, kaip jis atrodo. Taip pat jis neatvažiuos, tai man buvo surprizas. Taip pat Gintis Frankas, jis puikiai važiavo visą laiką. Tai dabar, kad numeris jam atsikabino, tai čia, aišku, bjaurus incidentas. Plevėsuoja nemaloniai. Na va, ir matome toje dalyje vėl. Esam pakankamai greitį, vėl greitis 50 km per valandą. Tai varžybos įsibėgėjo. Ir visi suprantame, kad dar bus darbelio. Ir, nu, bet kokiu atveju čia matosi, kad tvenkėsi. Įvykiai ir bus čia tokių reikalų. Na va, aš nustebęs, net čia žmonės beveik, kad ir paleido ratą ir galvoju, kas čia vyksta, nes šiaip pat stėdės o žmonių, kur tik žinau, kad jie yra tikrai galingi, kad pat paleis ratą, tai tokio dalyko kaip ir nesitikėjau, tikrai per daug atleidžia ir matos truputėlį toks. Aš esu kuo puikiausiai vietoje, reiškia, ir čia va čia žinau miestelis ir jie vis mane užstoja, o iš tikrųjų jį ten košė vies kaip reikalas. Ir, nu, ačiū jam, bet vat, tie dalykai kartais ten, o dabar jis yra geresnė pavyzdė, bet vis tiek yra per toli. Per toli, kad, reiškia, taupytų jėgas. Nors matom, galia sviruoja ir 800, 700, tai tikrai reikia padirbėti. Ir štai, veteranas vienas neatlaiko. Ir čia, man atrodo, Andriška. Vytautas, 62 numeris, jeigu neklystu. Bet, kiek atsimenu, kad čia išsilaikė šituose. Šitame momente. Andriuška Vytautas asmeninėse lenktynėse pasirodė geriau už 50 metų grupės nugalėtoją, būdamas va 60. Na va, Špakas iš dešinės, man vėl aplenkė, man reikia šitą pusę labai gerai. Turiu kur pasislėpti. Ir laukiu atsakingo momento. Visa problema, kad tikrai su gale grupės įmonė paskutinis ratas, kaip matosi. Vienas iš paskutinių ir jeigu ten su atakos priekyje žmonės, o vat, su atakavę žmonės kaip tik rėjo priekyje, tai Simas Konratas, Gučys, ir Elius, Martynas Gučys ir Elius, vat vėl tie patys kažką.
sirgaliai, antrą ratą, malonu stovi visą ratą, pralėkė po dviratininkų grupę 1-2, jie vis tiek stovi, padrašė plakatus, ant širdies tikrai nuostabu. Ir jeigu yra kas nors iš artimųjų čia grupė, tai jis tikrai jaučiasi mylimas ir palaikomas. Na štai matau žmonės, kai kurie užkanda, įsigeria ir taip pat ir aš nuolat geriau ir labai sėkmingai ištuštinau beveik ištuštinau abie gertuvės, tai karšta, karštis turi įtakos tokiam tai formai prieš finišą. Čia matoma, ar vėl kažką tai pasako Laurinio patarą. Ir tai reiškia, kad jie artėja prie posūkio, ir čia vėl matot pagreitėjimas, vėl reikia daug galės. Dabar jau aš atsidūriau neįpatingai geroj pozicijoje, bet tuo pat įslėpsias. Va, ir vėl Vilanovo žmonės kažkodėl tai nesijaučia labai gerai. Va, dabar aš įstūmiau matyt į antrą žmogų. Ir vėl vienas paskaityta, tai dvies šonis vėjas ir dabar yra, ir dabar jis reikšmingas, ir dabar jis nematyti iš kairės pusės iš tas faktas, kad gal nėra pakankamai stiprus, galim atlaikyti tą pasibūdimą. Ir atėjom prie posūkio, yra pakilimas, ir čia visi nori užsiimti geras pozicijas. Valerijus Novikovas, man atrodo, atakavo, jeigu aš neklystu. Tikrai. Man įdomi ataka. Nu ir aišku, čia nieks ne. Nežiapsos, bet vėlgi pozicija bjauri, nes esu, kažin kur gale, tiesa, prieš pat kalniuką. Nu va, matot, atidarę tarpą, negalima tavo dalyko padaryti. Ir tenka man uždarinėti, ir čia matyt buvo žmogaus klaida, netogiau turbūt įsigrūpė ir nebesugrįž. Va, turiu atsisėsti čia, pravažiuoti galima, įvažiuoti šitą posūkį galima labai greitai, todėl, ne, kaip sako, lengvų nepergyvendamas. Va, štai kaip priartė. Čia vėl iš karto žmonės atakuoja, dabar visas klausimas, kur tu susirasi poziciją. Ir šitoje vietoje aš nedvijodamas supratau, kad reikia iki kalno, kadangi aš turiu svorio, man iki kalno viršaus reikia truputėlį palsėti. Reikia pabūti, pasilsėti. Va čia kaip tik buvo diskusija, kur minėjau, kad prašė manęs palikti vietos, bet po to vat, nuvažiavo per dešinę žmogus. Žiūrėkit, tiek jisai turi rezervo, nors tos jėgos dabar reikia. Raimondas Kalina čia pat. Čia tikrai riesta, pulsas 170 ir žinau, kad toliau nebus geriau, nes prasideda nusileidimas. Ir tuo pat metu, matote, vyksta ataka, suatakavo Simas, iš paskos Selijus, Martynas Jočys ir ta ataka nenuslopsta. Ir reiškia, visą laiką, kol važiuosim pavėjui, tai čia yra 10 km, gal kažkiek tai mažiau, truputėlį mažiau negu 18, gal kažkokie kilometrai. Va, obeliskas matome. Ir tiesiog turi sėdėti. Ir aš jau tikrai pervažiuoti į priekį nėra jokios prasmės, nes grupė baisiai įsitempus, prarasi didelės daug jėgų. Ir jeigu kažkas tai nuplyš priekį, tai mes tikrai didelės malonumas, bet nu, mes dviesi su Raimondu, tai daugiausia atveju, nu, aš jau žinau, aš rato nepaleisiu, aš įsikipsiu dantimis ir laikysiu. Ir žiūrėsim, kas čia bus. Ir štai 49 numeris atleidžia ir čia jau man neramu, bet aš dar kol kas turiu vilti, kad jisai pavys. Va, aš minu. Ir reikia, matot, galės neatsėdinti ant rato, net tam tikrose situacijose. Dabar žmogus tikrai mina ir vis tiek paleidžia ratą. Ir viskas čia reikia sprendimo. Aš Raimondui išsaukiu, viskas važiuojam, Raimondai nebežiūrėk to žmogaus, nes bus blogai. Raimondas įdavimas tokio seno tipo darbo. Taip, tikrai, jeigu jis mato, kad paleido, galėjo pasitraukti dešimt. Ir pažiūrėkite, man ant ratų reikėjo 600 vatų, kad reiškia atvažiuoti iki kad Raimondas mane dotemtų iki vatų. Ir aš čia iki priešais buvusio žmogaus ir nu, aš čia palsėjau. Bet matot, paskutinis milimetras po to
Špakovs iš Latvijos man sakė, nu galėjai man palikti, sakau, galėjau, 2 centimetrus dar galėjau papildomus palikti, sakau, galbūt ir galėjau, bet sakau, nemačiau, kad tu ten sėdi, galvoju, aš paskutinis ratas. Va, ir pulsas 176, wow, tai didžiulis pulsas man. Ir 182 yra mano absoliutus maksimumas. Tai matote, koks čia yra darbas, čia tiesiog dirbame ir matote, vėl 600-700 vatų reikia, kad mes čia būtume. Ir va, Raimondui nulėkė nuo brofkės ir tikrai čia buvo taip įtampa šiokia tokia ir laukime. Bet matau priekį, žmonės pasisuko į dešinį, reiškia, galima bus pastatyti malūną ir galbūt pradėti dirbti. Jeigu susidarys antra grupė, statyti malūną jau bus malonu. Vat. Štai čia kažkas tai keičiasi, pamačiau čia atvažiavim Tarūną Glaudelį, supratau, kad dabar viskas bus gerai, nes tiesiog stosime Jekimčius irgi va čia dešiniai, reiškia stiprus žmonės, stiprus motorai čia yra, ir matau, kad visi 50-mečiai veteranai yra irgi šitoj grupeliai, tai reiškia, ten nuvažiavo dar stipresni žmonės, o mes čia pabandysim kažkaip tai atsilaikyti. Kaip ir mums nebereikia vytis iš savo konteksto žiūrint, bet tikrai norisi pavyti tą grupelę, nes tikrai bus lengviau ir maža kas tam nuvažiavo. Ir va, dirbam, reikia pastebėti, kad už manęs dar yra Arūnas Glaudelis ir galbūt dar vienas dviratininkas. O, Linis Zdenčius, kad varo netrūksta. Tiesa, maža pavara, stiprus išsukimo. Ir nu, tokia virtuškė nedarni, tas smalūnas nėra labai darnus, bet greitis yra tinkamas kol kas. Ir matom priekyje nedidelė grupelė, 3 ar 4 dviratininkai, o dar prieš juos yra dar 4 dviratininkai. Tai tikslas yra pavykti juos ir matote visą laiką, kol kas mes važiuojame jau pusę atkarpos pravažiuotą, o vis dar raudonoj pulsų zonai 175, 400 vatų, na čia vidurkis buvo iš 300 vatų, visą laiką, atsižvelgiant į tai, kad visą laiką sėdėjau ant rato. Tai įsivaizduokit tų žmonių, kurie vedė, koks čia galingumas. Nu, man atrodo, dabar jau nuspręsti išnaudoti visą kelią, čia gale mes truputėlį dirbame. Ir priekyje tas nutrūkęs malūnas artėja. Suprantu, kad jie dar turi minti pasivyti dar priekyje esančių sėlyje, nes irgi mato lygiai taip pat, kaip ir mes juos. Ir žiūrėsim ten, kaip čia mums pavyks. Štai, pirmas keitimas atrodo gana darmiai, vėl Gedrius Jekimčius, vėl savo didžiulę galę jisai rodo, ką gali. Nu, čia Linas įdomiai atsidūrė, bet iš tikrųjų visai neblogai, jis už Gedrius ir viskas jam bus gerai. Va, štai, malūnas susisuko, vieni sunkiau, vieni kiti lengviau, ir iš karto mes pradedame artėti. Va, Dainius Simonavičius. Taip, Zaleckis, Dainis Simonavičius. Taip, visi 50-mečiai. Federacijos prezidentas. Keitimai trumpi, nes reikia greitai važiuoti. Reikia taip smarkiai greitai važiuoti. Va, Glaudelis keičia mane, pažiūrėkit, kokia atkarpa. Ir nebėra, kas jam įsidėtų, nes nepasikeitė. Darius Levickis, turbūt sekantis vėl už jo, jisai ką tik buvo prieš mane. Tai vadinasi, nebėra, nebeišlaiko žmonės, nebegali sėdėti. Vėl abu du vienlomano žmonės čianai, bando kažkiek tai nešti to ramumo, jo, galbūt per smarkį nuvažiavame. Ir žmonės padarė keitimus, suprato, koks ten pragaras priekyje, ir vat bando kažkiek tai susitaupyti. Ir tas, na, nors kelias sekundės pasitaupa, jau duodavom Gedrius Jekimčius vėl prieš mane, su didžiulė gale. Ir matom, vat, vėl Linas Zinevičius liktai veda ir tikrai jo kojas padėjo mums pajūti šitą, pataisyti situaciją. Bet kai tik tai mūsų malūnas pakryko, mes iš karto praradom sekundžių ir priešais esantys persiukėjami į nutolo. Vėl, nu, vis įprastas tas judėjimas, kai malūnas yra didelis, kai daug žmonių ten bando dirbti.
kentys audrius. Puikus, puikus darbas. Prisidedama prie malūno. Štai pabėgimas jau suka į posūkį prieš vėją. Ir aš žinau, kad kai pasisuksim prieš vėją, teoriškai, jeigu mes nesustosim dirbti, mes pavysime tikrai esančius priekį. Bet gali būti, kad mes prarasim viltį, nes čia yra visi 50 mečiai. Ir visi, kas rungiasi dėl V50, kas yra priekyje, jis stiprų vyrų, keliaugodas tikrai priekyje. Taip, ten yra stiprių vyrų kininko. Marius Zaleckis ten priekyje, garantuotai. Taip. Ir ar yra Aurimas Zaleckis čia, na, aš dabar taip nepasižiūrėjau. Tiesiog pasakius varžybų metu, aš nežinau, kad jis yra 50 grupėje, tiesiog. Nesirūpinau to. Tai jeigu jo čia nėra, tai tada... A, ne, jis yra čia. Štai matau į priekį dešinė. Jo, reiškia... Tada tikrai šitai 50 mečiams ir vyresniem nėra motyvų atiduoti visas jėgas, nes jiems reikia ruoštis finišui. Štai mes pasisukame prieš vėją. Žiūrim, ar toli ta priekinė grupė, nebe toli. Ir prieš vėją iš tikrųjų galim dirbti našiau. Nebereikia užimti viso plento, atsiranda patogesnių pozicijų. Ir jeigu normaliai keisimės, tai dirbsim našiau. Taip pat galima ir silpnesniem galima pasislėpti. Raimondas jau kieta jam, tikrai. Man irgi čia 168. Tai ne tai baisu, bet čia yra kieta, nes atkreipkim dėmesį, kad visai tai vyksta jau kelias minutės ir tikrai yra sunku čia. Ir ačiū šitiem visiems žmonėm, kurie čia buvo, kad jie tikrai tokie stiprus ir įdėjo tiek daug darbo. Nu, visiems čia buvo labai sunku, aš manau. Na, komentaruose galės parašyti, kaip čia jie jautėsi. Bet šitoj vietoj taip aš pasijutau lengviau, pasijutau, kad priekį esančią grupę mes pagausime. Ir jau vėl buvau pasirengęs dirbti malūnė, nes iš tiesų jau nebebuvo svarbu, kaip supratai, kad nu, kažkaip tai pasieksi tą finišą jau mums 50 mečiams ir vyresniems jau nebedaug ir liko. Ir na, o Laurino Ropės ir Mariaus Sabaliausko pabėgimas jau dar priekyje. Na, o Arlinas Zinevičius, pažiūrėkit, jau tik pajutau, kad galima patraukti. Pažiūrėkit ant rato, 700 vatų, tai kokį jis tai galia ten naudoja priekyje. Na, kažkiek polindės po vairu, bet vat prisitraukia ir pavyjame. Aišku, persiekėjame apsižiūrėjęs, kad juos pavyjo, tas juos dar kažkoks motyvas reiškia toliau dirbti. Kris, Elius po to pasakė, kad pabėgime jie tarpusavį kalbėjo, kad dirbkim prieš vienus tos vytis. Tai taip, jiems pasisekė, kad susijungė kaip tik čia tos dvi grupės ir matė tempas. Nukrito, galima pasilisėti, žodžiu, niekas nusprendė nebedirbti ir pažiūrėti, kas čia bus. Ir tada jau jų pranašumas pradėjo aukti. O veteranai virš 50 metų čia pradėjo ruoštis savo finišo žaidimams, taigi skaičiuotis. Ir vėlgi, aš nebuvau tikras dėl visų žmonių, nes ne visus pažįstu asmeniškai, bet taip, Aurimas Zaleckis buvo praskaičiavęs, nemaniau, kad jis yra V50 grupė, nepažįstu jo asmeniškai. Va, tai suskaičiavau, kad mūsų vis tiek yra keturi, nes aš galvojau, kad ant Aurimo reiškia Zaleckis, aš galvojau, kad visai tai yra Vytautas Andriuška, o dar nebuvo aišku, ar nėra sujungtos 50 mečių grupės. Idėja sujungti grupės irgi yra tokia, na sakyčiau, kenkinti dviračio sportui, nes žmonės atvažiuoja rungtis ir 60 mečių jie taip pat nori rungtis tarpusavėje, taip pat nori, kaip sako, būti čempionais. Ir kiek tai motyvuoja, tai matom, kaip vyksta B grupėje plento lenktynėse dabar antram divizione varžybos. Kiek žmonių, kurie važiavo pirmam divizione, ar galėtų rengtis į antrą divizioną, kur vien tik tai, kad galėtų kovoti dėl pergalių, kad galėtų, na,
gauti papildomos motivacijos. Tai aišku, toks egoistiškas jausmas ir sakysim, nėra labai pagirtinas, bet jeigu tai skatina žmonės dalyvauti varžybose, tai tas įneša įdomumą į varžybas. Ir, na, mano manimu, reikia kuo daugiau amžiaus grupių ir visos turi būti, kaip sako, skirstomos optimaliai. Na va, kol mes šertėjame prie paskutinio trasos kalniuko, tai bėgliai jau akivaizdžiai suprato, kad juos persekioja, galbūt net mato grupę persekiotojų ir vis tik tai Marius Sabaliauskas yra visiškai logiškas žmogus, jis sakys, aišku, reikia palaukti, jo labai ten tikrai bus kažkas tai iš jo komandos ir tada jisai galės ir palisėti. Ir bendras tempas jau 6 žmonių bus tikrai didesnis. Tuo tarpu čia, prieš vėją, prieš kalną, na, tas tempas kažkiek tai krito, bet 34 km per valandą, tai nu, nėra čia visiškai mažai, jeigu tai yra įkalnė, tempiama įkalnė, jeigu vėjas prie iš priekio, tai įkalnė kaip tik artėja, ir žmonės tikrai pavargė, ką tik atkentėjo šonio vėjo darbus, grupė ką tik susijungė, ir čia įkalnė bus reikalų, ir kiek man atrodo, yra žmonių, kurie būtent čia net laikė. Kažkas tai reiktų pasižiūrėti, bet man tai pasirodė. Na. Toks būdas palaikyti tą pastovų tempą. Va, matot, greitis į kalnį krita net iki 28 ir čia biškai toks nusiraminimas, bet taip pat kažkas tai įsijungs į darbą, aš garantuoju, mes tai jau pradėsim, va, vėl reikia 500-400 vatų. Ir vėl greitis 31, 32, 33, nu, 34, prašau, prasidėjo kalnas ir, reiškia, kažkas tai turi padaryti darbą. Vėl prisispaudžiu, nes irgi truputį iš kairio šono tas vėjas lyg tai yra, ir priešinis, ir prašau. Vėl stengiamasi dėl geresnės pozicijos. Ir greitas vis tik nukrito vis tiek, nusiramino priekio žmonės, galia žymiai komfortabiliau, galima laikyti tą kontroliuojamą greitį, reikia ruoštis finišui, viskas aišku. O likusiems, kuriem dar liko vienas ratas, reikia galvoti, kaip tą, kokią strategiją pasirinkti tą paskutinį ratą. Taip, išblis žmonės yra du. Iš top teamo čia liko vienas Arūnas Draudelis, tai jam šiandien nėra nieko daryti. Na, jo, tikrai tokių komandinių pastangų be kooperacijos čia nebebus, bet vadžiavu, kad vis tiek žmonės važiuoja gana greitai. Ir dabar aš pradėjau galvoti apie finišą ir tada supratau, kad taip, mūsų 50-mečių grupėje čia dominuoja Developing Hunters Stomai. Tai yra, čia yra Zelenskis Marius ir žyvinės lengvės, kurie labai labai stiprūs ir labai gerai ten pavyko, ir jie gali tikrai smarkiai padėti. Aš tada galvojau, kad tai Osvaldas, bet čia pasirodo buvo Aurimas. Va, o taip pat pas Audrų Meskį yra padėjėjas Simonavičius Dainis, kuris irgi geras tempo vykas, tikrai turi gerą tempą, turi gerą formą ir štai jisai. Ir tada mes liekam dviese su Raimondu Kalina, kurie gali padėti tik vienas kitam, bet tuo pačiu mes esam konkurentai. Tai bet kokiu atveju mano pareiga būtų duoti ratą, reiškia būti prieš Raimį, kai prasidės finišo sprintas, ar jisai užsikabins ar ne, tai kitas klausimas. Va, ir tokią mažą paslaptį sugalvojau, kad reikės pradėti finišo sprintą anksčiau negu kiti,
tik tada aš turiu kažkokį tai šansą, nes na, įsibėgėt kuo žemiau, tuo geriau. Va, nes mano tas ilgesnis gabaliukas yra bendroji sumoje galingesnis. Galiu, tarkim, 900 latų palaikyti ant truputį ilgiau negu kiti. Bet pats spurtas mano nėra kažko stipresnis. Ir na, šį kartą taip ir buvo iš tikrųjų. Ir ten ypač spurto momentas, tai ten nedidelis plius. Iš karto nusprendė pasinaudoti, kad važiuosiu mažesnę pavarą. Tai yra, išpedaliuosiu į kalną, nes jeigu gali pritrūkti, stipriai laužiant pavarą. Tai toks mano jau taktika buvo nustatyta, tai tik tai čia vat kažkur tai dar susiveržiau batelius. Kol dar gali kažkiek palsėti, kažkurį momentą nesukti. Tai labai svarbu suveržti batelius. Aš atsimenu prieš 10 metų, aš daugiau negu 10 metų, turėjau tokius net batelius, kurie buvo pusė dydžio, gal vieną dydį per didelį ir niekad nesupratau, kodėl man neįdavo tas sprintas, kai kažkada jaunystė man jis visiškai geras. Kai tik pakeičiau batelius, tas sprintas atsisėdė į savo vietas, tai prasme jau tapo konkurencingas. Tai toks mažas paprastas atradimas. Aiškiai, niekas niekada vaikystėje nepasakė, kad dviračių bateliai turėtų būti kažkiek tai mažesni negu tavo įprasti bateliai. Tai yra, kad jie būtų pakankamai apspausti. Kai tą įsisąmoninau pats, viskas tapo labai aišku ir visi rezultatai tapo adekvatus. Na va, artėjame prie miesto ir matome, kad jau Elijaus ir Tado grupelė praktiškai pasivyja Bedeglius, Lauriną. Kai jie pasivys, tai bus aišku kažkokia tai sekundėlė atokvėpio, kol jie ten susitars, kaip čia dipsime. Va, ir tada šitai grupė galimybė yra priartėti. Ir prie jų ir no, ta galimybė yra didelė. Taip, čia dar pas mus yra Mantas Stalinas. Gal jisai buvo kažkur pakybės? Ai, ne, jisai buvo priekyje, jis ta galinga grupė, tai irgi galingas žmogus, ten 300 vat, tai čia kokią valandą pasukti, jokių problemų. Va, ir matome, grupelė susijungė priekyje, pabėgimas tapo iš 6 žmonių. Čia mes turim antrą grupelę. Ir jo, turime tikrai gerų motorų. Čia Giedrius Jakimčius, Mantas Stalinas, čia super motorai yra tokie. Legudas Žilvinas, tas pats Zaleckis, Marius ir Zaleckis Aurimas padarė labai labai daug darbo, aš nepastebėjau. Kiti žmonės, na, super čia yra. Laurinas Grigas, super motorai. Tikrai, jeigu juos visus įdarbinti sistemiškai komandinį darbą, tikrai, na, nežinau, pabėgimas turėjo nukentėti. Čia iš tikrųjų buvo vienintelė galimybė susitarti visiems. Na, bet apie tai vėliau, štai artėjame prie miesto. Pabėgimas yra mieste. Na, dabar aš pamačiau, kad taip ir. Tuo metu man buvo šiek toks surprizas, nes šiaip teisėjai neleidžia padėdinėti skirtingom amžiaus grupėm. Bet vat, čia vis tik tai buvo sugalvota, kad reikia padėti. Ir va, visi trys, reiškia, Velo Peak žmonės atsistoja priekį ir pažiūrėkite, kaip užkėlė tempą. Tai Marius Zaleckis dabar prieš mane. Ir aš iš karto išgirdau, kad Audrius Miskis, aha, sako, jeigu jie taip, tai davai ir tu man padėk. Dainius Simonavičiai. Nu, ką, ieško progos persikelkuo arčiai priekį, nes apačioje apsisukimas 180 laipsnių kampu. Reiškia, va, pro šalį, kaip tik pravažiuoja Darius Lyvickis. Reikia pasinaudoti progą, pervažiuoti, jis kokį ketvirtų, trečių ratų ir tada tikrai ten tas nusileidimas bus toksai gal sisteminis daugiau. Ir žiūrim, kaip čia ta mūsų gale, apie 200 vatų, čia nėra tokios kažkokios įtampos, pulsė 165 yra didelis, bet varžybų metu aš jį nežiūrėjau ir ačiū Dievui, kad nereikia žiūrėti. Štai Linas Zinevičius į priekį ir nu, reikia ruošti sprintui. Sprintas tas keblus, viskas priklausys nuo to, kaip apsisuksi, kaip kuriai vietai bus apsisukęs, kaip priveš. Tai tikrai loterija ir čia labai labai sunku pasakyti. Dabar tai reikia laikyti savo planą, plus susikovoti gerą poziciją. Va, vėl greitis yra toks normalus, artėjant žiedas toksai pravažiavimui
nėra sunkus, bet jeigu būtų didelė grupė, būtų daug problemų. Čia, kai mes nedidelė grupelė atvažiuojame, tai čia jokio keblumo nėra į pravažiuoti. Plius truputėlį čia į kalną. Matom, greitis 38, 400, 500 latų, reiškia vis tiek reikia pastumti, patraukti, reiškia kažkas atlieka darbą, tai aš taip manau, kad čia iš tiek vos taip reikia atleisti. Yra galimybė nereik daug vatų ir įdėdamas pervažiuoja į patogią padėtį. Čia patogiausia padėtis iš tikrųjų yra, paskutinis uždarantis yra žmogus. Ir Artūras Šerbakovas irgi iš Klaipėdos, tai va, ir Darius Levickis nuvažiuoja į komentatoriaus kabiną. O čia kairiai Dainius Simonavičius, priekyje Artūras Šerbakovas ir va, pagrindiniai pretendentai. Na, matoma. Marius Zaleckis. Ir dabar pirmą poziciją atsidūrė Aurimas Zaleckis. Ir čia tokia įdomi padėtis. Gal jis taip jautėsi tvirtai, bet čia einam nuo, reiškia, kalno. Aš neturiu minto, jiem prisieinam min. Bet čia taip pat Marius Zaleckis sėdo į priekį. Ir va čia grinai ketinta buvo išvežti jį. Bet taip atsitiko, kad aš pagalvojau, kad reikia posūkį padaryti tvirtą, aišku. Ir posūkį iš karto išeidamas atsidūriau trečioje pozicijoje. Ir va, matote, Aurimas Zaleckis kažkiek tai nesugebėjo įsibėgėti, aš lengvesnę pavarą, pasiruošęs gerą pavarą, įsibėgėjau. Ir atsisėdau žemynį liaudį būdų ant rato. Dabar jis ieško Aurimo Zaleckio. Ir Marius Zaleckis veda, pažiūrėkit, 300-400 vatų reikia naudoti. Tai čia normalus vedimas yra iš tikrųjų 3-6 km per valandą į kalną. Greitis didėja, nu ir aš čia nusprendžiau nebedelsti. Ir dar neprasidėjo šitiem ženklam, nusprendžiau atakuoti. Ir lengva pavara, matot, 105, 107, 110 apsukų, 112, 114. Reikia permetyti, nes 120 apsukų, čia permečiau pavaras. Va. Ir pavyko laimėti. Atsidariau gana didelį tarpą, nes tiesiog kiti buvo truputėlį įsitempę ir visiškai nebeturėjo kada reaguoti, bet tikrai pulsė 181 ir sunku. Nu, kai matot, dūsauju kaip reikia, nepasiekiau priimti Audriaus Mesko pasveikinimą. Na, ir na, varžybos baigtos, o jaunimui, kaip mes sakom, kaip juokaujame, jaunesnim tenka važiuoti į tą paskutinį ratą. Tikrai gaila, kad neturiu jėgų pravažiuoti to paskutinio rato, visada būna įdomu, visada, tikrai malonu. Visada turiu tokią svajonę, kad pasitreniruosiu ir sudalyvausiu. Štai. Ačiū, taip. Edgaras Kovaliovas važiavo kaip tik netarnavimo automobilis. Mes prašėm, jeigu kas paskolinti ratą, jeigu kažkas atsitiks. Ir... Na, dabar turime rezultatus ir pabandysime na, pateikti tą visą informaciją. Štai, padaliname ekraną į tam tikras tris dalis. Toliau matome tam tikras ištraukas iš varžybų chronologinę tvarką viršuje. Dešinėje matome protokolą, kadangi 50-mečiai į 60-mečiai pirmieji baigė. Čia matome ir jų apdovanojimo ceremoniją. Raimondas Kalina B50 iškovojo trečią vietą. Dar kartelį pakvieskime Meskys Audrius antroji vieta. Audrius Meskys iškovojęs pergalę asmeninėse lenktynėse laikui. Čia buvo antras. Ir man pavyko nugalėti, tikrai labai džiaugiuosi ir tikrai na, džiaugiuosi, kad pavyko išsidėti šitoje grupėje, kad pavyko gerai sufinišuoti. Džiaugiuosi čempiono marškinėlius susigražinęs po, man atrodo, 7 metų. Pertraukos, tada buvau 40 metais. Ir kaip matote, protokolas aiškiai rodo, kad 50 mečiai, nu 60 mečiai, nu negali rungtis. Jie atsilieka ir vat, pagavo 3 minučių atsilikimą ir čia greičiausias, reiškia 60 metais. Ir na,
Akivaizdu, tai atskiros amžiaus grupės sveikata, bet netokios galimybės treniruotis. Na, Dalis malonu norėtų, gauti galėtų čempionų matyti marškinėlius. sportininko, reiškia, galim leisti Ir visuomenėje, žinoma, paploti jiems už tai, kad jie kovojo. gavome Kovėsi, taures, gavome kažkokiu tai trupinkė. dovanų ir po dėžę Ačiū, giros. dėdė Kiekvienas savo. prizininkas gavo dėžę natūralios kvietinės giros. Na, ten natūralumas dabar toks visada santykinis dalykas, bet tikrai malonu gauti dovanų. Malonu būtent pačio reikšmingiausio podiumo. Ir juolab aš dar kartą stebiuosi tais vyresniais sportininkais 60 mečiais, kad Andriuška Vytautas, kiek būnant, reiškia, 10 metų vyresniam reikia pastangų ir jėgų, kad reiškia palaikyti didelius greičius ir sportuoti. Taigi trečioji vieta ir Ruškys Vytautas. Iš Akmenės ir ant pjedestalo numeris antras 2 bus pakviesime Jurij Žukov. Jurij Žukovas praeitais metais buvo tapęs čempionu ir nugalėjo Vytautas Andriuška. Tuo tarpu matote toliau lenktynėse veteranų mažai situacija keitėsi, pabėgimas dirbo toliau. Na, ir pirmoji vieta. Labiausiai jame buvo kaip Andriuška. Ir prisidirbę, atsidirbę, tai aišku, Laurynas ir Marius. Ir tikrai esant tam tikrų judesių, atakų, jie galėjo nukentėti. Bet matyt, vis tik bendras interesas buvo važiuoti pabėgime, nes persiekiant savus interesus, tai na, galima prarasti bendrą poziciją. Ir šiaip po šito finišo spurto persiekianti grupė pagreitėjo. Ir mačiau tiesiog, kad tuo metu jie buvo, na, sumažino atsilikimą ir ten minutės jau nebebuvo likę, ten gal pusę minutės, gal truputėlį daugiau. Ir jeigu tas būtų tempas įmanomas išlaikyti, tai tikrai pabėgimui kiltų grėsmė, todėl jie turėjo dirbti. Na, kas padės Vytautui nunešti tą gyrą? Ramiau. Na va, ir reikia pripažinti, kad ne tik 60 mečiai, bet buvo vienas 70 mečiai, du buvo 70 mečiai, tik tai vienas buvo iš Latvijos. Ir Petras Kiušas, turėdamas virš 70 metų, palinkėkime jam visiems sveikatos, na, vis tiek yra vertas to apdovanojimo, nepaisant to, kad nebuvo kažkokios tai konkurencijos, jisai yra nuostabus. Ir didžiausi sveikinimai jam. Na, kaip žinote, Europos pasaulio čempionate veteranų tams yra jungiamas grupės, bet ten amžiaus grupės yra kas 5 metus ir, reiškia, startai irgi yra atskiri vyresniems ir jaunesniems veteranams. Na, jo, nustebino, kad viena mergina varžysi čia tarp veteranų, Jurgita Lunytė šiemet pirmą kartą, jinai 30 metų grupėje. Reiškia, aš pasižiūrėjau, jo, jinai yra sportavusi, bet ir jinai yra varžiusi praeitų metų Lietuvos čempionate. Kiek aš pastebėjau, elito grupė, netgi pelnė reitingo taškų. Tai va, labai sveikinam ir iš tikro, kaip moteriams važiuoti su vyrais, veteranėms, tai ypač žinant, koks ten tempas, tai yra tikrai nuostabu ir nu, mano susižavėjimas. Tai va. O vat matome, kai viršuje jau paskutinius finišo žaidimus, jie tikrai buvo įdomus ir Marius Sabaliauskas tikrai pasakė savo žodį, paragintas Elijaus. Va, ir atrodo, kad čia jau tas pabėgimas galėjo būti ir labai sėkmingas. Elitas šeštadienį, bet, veteranai, na, taip atsitiko, kad jį persekė. Ir, na, kaip nebūtų keista, kaip nebūtų nekeista, bet iš grupės, na, kurie galima vadinti pagrindinė grupė, ar antroji grupė dabar jau, tai atakavo Mantas Staliūnas ir Laurynas Grigas. Tai du žmonės, kurie tiesiog nuvažiavo nuo tos grupės ir, reiškia, grupės žmonės nesugebėjo jų persekioti. Ir jie artėjo prie lyderio. Taip, Grigas Laurynas ir, reiškia, atitinkamai
jau nebeturėdami galimybių patekti į... Jočys Martynas. Prizininkus reikia pažymėti, kad finišė jiems nurodytas tik 31 sekundės atsilikimas. Taigi lyderiai iš tikrųjų na, turėjo dirbti kartu ir va, tas finišo žaidimas jiems kainavo. Ir tai dar kartą pasako, kad pagrindinė grupė, jeigu jie būtų susidirbę, tie žmonės, Laurynas Grigas, Staliūnas, Novikovas, Liaugoda, Žilvinas ir Zelenskis bei Simonavičius, jie tikrai galėjo padaryti įtaką ir pavyti šitos bėglius. O tada finišas būtų, na, įdomus. Nors, ką gali pažinot, kas ten grupė geri finišuotojai. Aš tikrai nematau nu, tokių labai stiprių, bet vat, Novikovas Valerijus parodė, kad jisai grupė geras finišuotojas. Na va, apačiai mes matome jau apdaunojimo ceremoniją, kai yra apdaunojimas absoliutus nugalėtojas, Simas Kondratas. Ir ant pakilos Martynas Jočys ir Laurynas Ropė pirmojo Lietuvos čempionato pakila. Na va, viršui dar kartą pasižiūrėkime į veteranų, stipriausių veteranų finišą. Posūkį pirmas įveikė. Marius Sabaliauskas, bet kadangi buvo prieš tai turbūt atakavęs, aišku, nebeturės kojų. Ir, na, Tado, kadangi jis buvęs mano komandos narys, aš visą laiką sakiau, atakuok truputį anksčiau. Ir jisai teisingai pasirinko poziciją stebėti, bet jis tik tai jam užtruks, kol išvažiuos. Štai jis pradėjo ataką iš tikrųjų, bet, nu, ar labai ten jam reikėjo važiuoti į kairę taip smarkiai. Galbūt galėjo... likti grinai ant Kondrato rato ir tas judėjimas gal nebuvo labai reikalingas. O dabar 40 mečiai. Ir, nu, 40 mečių, atsilikimas jau per didelis, bet Liaugoda Žilvinas. Bet jisai kovojo. Jis yra aišku, Simas Kondratas iškovojo antrąjį savo veteranų čempiono absoliutaus nugalėtojo titulą. Prieš tai jis jį buvo iškovojo Signalinoje. Gražiu pabėgimu. Vienas. Tai jau praėjo keletą metų, eilė metų. Va, tada irgi grupė kažkaip nesusiorientavo, kad jisai pasieks visą tą rezultatą. Šiuo atveju jis iškovojo tikram finišą. Na ir va, čia viršų matom, kaip Linas Znevičius veda likusią pagrindinę grupę. O Mantas Staliūnas su Laurynu Grigu jau finišavo. Na va, ir Valerijos Novikovo pakila, pirmojo pakila. Finišė, 40 grupėje sveikinam, taigi Žilvinas Liaugodas, stiprus, dalyvavęs daugelį čempionatų ir pasirodęs puikiai. Trečia vieta, Valerijus Novikovas antra vieta. Na, prieš tai buvo Tadas Malinauskas antras, o dabar Tadas Malinauskas čempionas V40 grupėje. Taigi absoliutaus čempiono marškinėlius jisai pakeitė į... V40, tai iš esmės vėl tapo čempionu. Tai sveikinimai Tadui. Labai džiaugiamės už jį. Marškinėliai jam tinka. Skirtingai nei man atiteko S dydžio marškinėliai, bet vakar pravažiavau treniruotę su jais, viskas ten su jais normaliai. Jie ten nešėlą stano plano. Ir viskas ten su jais gerai. Na va, o dar viršuje pasižiūrėkime pagrindinės grupės finišą. Arūnas Gliaudelis veda. Pirmo ratu antrato Šerbakovas. Tai Novikovas išeina pirmasis ir pirmasis matyt laimės. Ir Zaleskis Marius nesugeba. Taip, nors, taip, Liaugoda dar išeina į priekį, tikrai stiprus finišuotojai. Yra labai svarbu. Na ką, tai atsisveikinu su jumis, protokolą matote dešinėje apie rungtynės jums. Pasakojo varžybas Vitalis Vareikis iš Focus Vilnius komandos. Nuoširdžiausi linkėjimai, lauksime kito Lietuvos čempionato. Na, apmaudu, kad jeigu koronaviruso krizė sėkmingai pavyks įveikti, kitas Lietuvos čempionatas matyt bus, kaip ir visada, kaip numatyta reglamente, birželio mėnesį. Ir turėsime trumpiau pabūti su Lietuvos čempiono marškinėliais. Kita vertus, Lietuvos čempionatas visada nuostabus įvykis, visada norisi jame dalyvauti. Ir jeigu ne dalyvių, tai bent jau žiūrovo. Ir linkiu
Jums ko geriausios sėkmės. O čia